talentingų žmonių dėka, mes kūrybos dėka, mes nukeliausime ten, į kur dažnai, iš kur dažnai patys savo valia ar kitų valia išeina. Į tikėjimo, vilties ir pasiryžimo žemę. Nebijo kino milžinas Karlas Teodoras Grėlis ir jo nemažus filmas Žanas Darka Istra atgims lietuvių kompozitoriaus Broniaus Kutavičiaus muzikoje, diriguojant neapsakomos talento įvairovės dirigentui, maestro Donatui Katkui ir jo orkestrui.